Sveiki visi, ir aš Čarli, keli su savo sesuku, tai labai baisu, taigi nežinau, kas klausytų pirmą. Čarli, ar tu čia? Palaukit, aš čia garsas išvytas. Jop, jis yra čia. Čarlis nori mus. Čarlis, ar tu mus eini? Bongo, klausim. Ne, bongo. Aš tai tavęs, žinok, nemyliu. Čarli, ar mano lukne... Ne. Čarli, ar su manim draugauja kas, ar nedraugauja? Ne. Ar rimtai dabar? Ačiū, būtum debil. O Šerli, ar su manim kažkas bent jau draugauja, kad su Ergum tai draugauja su manim, tai draugauja ar nedraugauja, tu man paaiškini. Nebalyk jėdas. Šerli, ar aš turiu draugų? Matote, jis vienasis? Jo, tur. Na. O su komas, su mergaitės, su manim draugauja. Nu, tai kaip aš pasiūrėjau? Viską. Paklaus, ar dabar man nebūrė. Ar jis koks mūsų? Bet aš jau su berniukais jau nedraugauju, tik su keliais, o tai visai jau durnas. Jau taip pat. Nebijokit čia, kad žiūri. Žinok, aš tikrai su berniukais nedraugauju. Tai gal su mergaitėm draugauju durnas. Nu, šia vis tiek sakčiau. O tu bent egzistoji. Man paaiškiau, nu šitą tas toks žaidimas yra, sakyti, šitą tas vaikų vaizduotis. Ar ne? Normaliai. Jis egzisto. Bet tikrai nieks netiki, kad tu esi stoji. Netgi aš toks nekariu. Jau per greis. Nu, tu tai biškai jau durnas tikrai. Ane. What the fuck, pasakykit, kaip jis taip sukaštė. Gal galėtum įsnaujo tu atistoti?
Pestuką. Mano sesė, mums du pestukai kelia. Šiaip dabar. Čerli, ar tu rūšiesi? Čerli, ar tu rūšiesi? Gerai.